Sveiki, gerbimi ir gerbimusios Bitlakiaus žiūrovėliai. Nu ir kaip anonsavau, bus dar vienas unboxingas iš tokių pavėlavusių gimtadienio dovanėlių, ne visai pavėlavusių ir ten įteiktų laiku ir kaip ir taip, bet bus dar ir šiaip daiktelių visokių. Bet prieš tai, manau, jums visiems įdomu pažiūrėti, kaip pas manęs atsirado pačios Ada Wong siūstas tortas, tai dabar ragra kadabra ir hepč! Nu, Vytauta, radom dėžių visokių kažkokių ten pilnt lauką, tai vat tau atnešėm. Ir dabar pažiūrėkėm, ko čia tai. Į dovanų turą. Oh my god, kas čia bus? Resident Evil. Umbrella Corp. A čia gali to lipdok nusipliešti ir kur nors prisiklejoti? Nu, ačiū, gerbėme, retro giminaičiai. Fort Bitlakis. Čia gali paskaityti. Fort Ada Wong to Bitlakis with love. Oh my goodness. Oh my goodness. Tau mata, iš Resident Evil atėjai. Ačiū, Kestai ir Viktorija. Mano giminaičia pasakė, kad šitis tuorts ir nuo mano senos geros draugis Nijuolės iš saldi proga. Vo, aha, kas nori tokių kietų tuortų visoms progoms, tai užsakykit iš tokių va tuortų kepiklėlės saldi proga. Saldi proga! Menų šedevrą sugadinti. Bet reik paragauti tort, reik. Na tai va, matot, aha, štai koks buvo tas torčiukas ir štai kaip buvo skanu. Na, o dar prie to turčiuko buvo va, tokia dovanėlė, kurios aš dar iki šiol ir neprapakavau. Brolis su Viktorija sakė, kad čia viduje yra kažkas tai įdėta ir aš matau, kas čia yra įdėta. Štai čia nieko peilio net nereiks. Yra vokelis, o vokelyje laiškelis. Aha, čia visai ne vokelis, bet šlamantis pinigėlis, kaip sakant. Na, sumėlės, aš jums neatskleisiu, kaip sakant, kokiomis mane pirkinėja giminaičiai. Bet ačiū jums labai gerbėmėjai už tokį nuostabų pasveikinimą, už tokį tortą užsakytą. Ai, visą, nu, ne tik skanu, bet ir gražu buvo. Ir dar, žinoma, guminukai dabar netgi, vat jau pavasarį, tarp kitko su pavasario pirmąjį dieną, jeigu šiandien pavasario pirmoji diena, kaip tik kaip šitą video filmuoju ir taip pat jį paredaguosiu, biškį ir įdėsiu į YouTube, tai va, su pavasario gerbimosios, šiandien kokia šilta graži diena, bent jau rytare. Ta štai, čia tokia dovanėlė buvo, jau čia toje biškį atsilikau, aš ją išpakuoti, na, o dabar gintarėlio, mūsų gintarėlio dovanėlė, gintarėlio. Taip, aš čia biškį ją bandžiau apčiupinėti, išsiaiškinti, taip jau paspėliot, kas čia yra. Taip spėjau, kad čia yra žaidimas, nes čia kaip dėžutė, panašaus formato kaip PlayStation 4 žaidimas. Nu, bet aš neįsivaizduoju, koks galėtų tai būti žaidimas. Koks tai galėtų būti žaidimas, nu, palaukit. O gal čia visai ne tai, ką aš galvoju. Čia kažkokia kitokia dėžutė atrodo. Taip, čia ne PlayStation 4 dėžutė tai yra. Čia PlayStation 3 dėžutė. Taip, aš matau jau Blu-ray. Dead Space. Čia tas pats, juk, kaip čia dabar, panašiai kaip tas naujausias dabar, kur yra ta žaidimas Callisto Protocol ar kažkas panašaus, bet nu ne taip kaip Dead Space pirma dalis, ko gero Dead Space dalis yra aukštinama žaidėjų, bent jau tie, kas žaidė, aš nesu žaidęs Dead Space pirmos dalies ir iš kur tu Gintarai tai sužinojai, aš neįsivaizduoju, bet Gintaras, štai,
pukšt, klausosi žmogus, aš nežinau, kur tu gintarą esi, kur tu čia esi tą klausimuose aparatūrą sustatęs, aš čia nežinau, kada tu čia, kur, ką, ne, kažką gintaras ir padėjęs pas manęs turbūt, jis vis laik klausosi. Tad štai Dead Space, mano kolekcijoje štai ir dar va, koks saugus paketukas, kad neiškristų diskiukas, kai iškrenta visada PlayStation 4 diskai. Va, ir knygėlė yra spalvota. Ne, nespalvota, Dmitrijau. Nespalvota. Nu, bet tik leaflets kažkoks spalvots yra įdėtas. Nu, bet daugiau čia spalvų ne. Nu, bet viršelis spalvots. Bent jau tiek gerai, kad tų spalvų nepaskundė ant disko dar uždėti spalvų nepaskundė. Bet čia senasis PlayStation 3, kaip čia dabar išėjim, tas toks užrašas. Nu jo, čia vienas iš senesnių PlayStation 3 žaidimų. Tai ačiū gintarėlį tau, kaip tu visada išklausai ir žinai, ko aš nežaidęs. Tad nuostabu pasidėti kolekciją Dead Space. Pirmąjį, patį ko gero geriausią, pačią geriausią dalį. Kokia tai galėjo būti. Ačiū gintarėlį. Palauk, nepažiūrėjau vokelį. Oi, gintarėlis. O kaip be laiškelių? Juk jis sakė, kad laiškelis bus. O aš jau per tą laiškelį šmykt. Net pravariau peilėlį per laiškelį. Oh my goodness. O jetau. Juk pala, dar ir teleloto bilietas čia. Oi, aš jau gal jau net vėluoju atsimti milijoną, kaip sakiau, gintarai tau. Oi. Nu gerai, aš to patikrinsiu internete, bet prieš tai dar perskaitau laiškelį, nes čia gintars visą litaniją supiešęs. Nu gerai, labas, Vytautai, rašo gintaras. Puikiai atsimenu tą dieną, kai nusipirkai savo Full HD televizorių. Jau tada jaučiau, kad padarei klaidą. Jau buvo aiškiai prasidėjusi K4 era. O net ir gameriai, neturintis kontrolių gebančių tokią raišką rezoliuciją atvaizduoti, tokius televizorius jau pirko. Man pačiam toks sprendimas pirkti Full HD televizorių apart finansinių motyvų buvo sunkiai suvokimas proto. Na, matai, gintarėlį, man patiko, kad tas televizorius turi visokių retro jungčių, tai RGB, AV, SCART ir taip toliau, keletą, netgi keturis, man rodos, HDMI ar tris šoninius AV, S-video. Na, ant šito televizoriaus, va čia, ant šito televizoriaus, kurį aš pirkau, eina praktiškai pajungti beleką, nu bent jau daugumą retro konsolių ir kadangi aš ne visada turiu laiko čia arba galimybę įsinešti kineskopinių, kurių turiu irgi nemažai, bet nu viskas pas manęs čia užkrauta visur, aš ne visada turiu, tai aš man būtent, nors ir kaip nemėgčiau Philips firmos, labai bjaurus meniu yra Philipsų, bet nusipirkau tą Philipsą vien dėl to, kad jis yra daugybę jungčių turi, daugybę ant jo jungčių yra, tai va dėl to man ir kaip sakiau, tie man HD, UHD, Full HD, PPP, man neturi reikšmės, aš žaidžiu zilitonu ir man yra vo. Ir jokių man raiškų nereikia. Dėl to aš ir pirkau jį. Taip, todėl, taip, kas čia dabar neturėsi. Tada bandei teisintis, kad oi, dar ilgai tau nereikės tokio TV, nes naujų konsolių dar tikrai neturėsi. Oi, PlayStation 4, tau grafika dar šiais laikais kas nuo karto tiesiog užgniaužė kvapą. Nu, tai man PlayStation 3 grafika užgniaužė kvapą. Taigi, ir žaidžiau Last of Us, tai aš ten vos kvėpavau. Taigi, visgi nuo to laiko praėjo turbūt gal jau net ir ne metai, jau gal ir nedu, ne, jau visi 5 metai. Ne, 4 jau. 4 tai tikrai. O čia jau tu patikslinti, gintaras kaip koks ekstrasensas. Jo, aš pastikslinau. 4 tai tikrai, o gal net ir 5. Tačiau realybė pasikeitė. Jaučiu, kad žaidimas Kalisto protokol, o aš irgi užsiminiau apie tai, buvo tas kertinis žaidimas, iki kurio išleidimo dar visi geriausi ir naujausi žaidimai buvo išleidžiami ir PlayStation 4 konsoliai. Tačiau dabar jau pasirodė, kad keletą žaidimų, kurių PlayStation 4 atvaizduoti nebegeba. Aha. O ir nauja konsolė čia ne kažkuo padės, nes tavo televizorius tiesiog negali atvaizduoti 4K. Nu, bet kaip sakiau, man tai nėra svarbu. Rezoliucijų. Todėl gimtadienio proga tau dovanoju televizorių bilietą. Šio
šioje loterijoje dažnai galima laimėti specialių daiktinių prizų. Ir taip jau būna ir televizorių. Sakyčiau, tau, tau šansai jį laimėti gana palankus. Tai pats realiausias šansas tau turėti tokį televizorių. Bet Gintarėlė, aš neturėsiu vietos, kur jį pasidėti, nes aš buvau nusipirkęs didžiulį televizorių. Nu, aišku, gal ir ne ką televizorius ten buvo, bet jis man netilpo į šitą nišą. Ir dėl to aš jį gražinau. Ir pasiėmiau mažiuką 80 cm televizoriuką. Man nesvarbu dydis, aš jo tiesiog neturiu čia kur pasidėti. Tai man svarbu, kad jis tilptų į tą senoviškos sekcijos nišą. Va, dėl to aš turėjau metrą su 20 televizorių pasiėmęs liktai, o kadangi jis netilpo man į tą nišą, aš jį gražinau atgal į savo parduotuvėlę senukus ir pasiėmiau kitą. Taip. Kur aš dabar skaičiau, tai autobilitas šioje loterijoje, taip, interlecionam, sakyčiau tau, šansai dadadam, kur aš čia pamečiau dabar, jį laimėti gana, o žaidimas, kuris jau nebebus išleistas PlayStation 4 konsolėje, yra Dead Space per dirbinys, tad aš tau dovanoju dar ir žaidimą Dead Space 3 konsolėje, tiesiog nuostabu. Net dvi dovanos nuo manęs. Aš tikras šaunuolis. Nu, Gintars, aišku, ir yra šaunuolis. Čia jis biškis sarkastiškai, bet jis ir yra šaunuolis. Nebejotinai. Taip, kur aš dabar šaunu. Galėsi ir tu pajusti tą jausmą, kai milijonai žmonių dabar žaidžia šį žaidimą ir bando perėti per kliūtis, per kurias ir tu bandysi perėti. Tiesiog nuostabus jausmas, ar ne? Aišku, grafika bus prastesnė, bet va, sprendimas priimtas. Perkant ta, TV dabar faktiškai TV laiko įkaitu. Sprendimas priimtas per... Nu gerai, aš nepasiduosiu tam įkaitų dramai, bet toliau rašo Gintaras. Na, o pradedant kalbėti rimtesnę natą, tai džiaugiuosi, kad neskubi pereiti prie naujų konsolių, kad vis vėl ir vėl iš naujo mus vis įkvėpi domėtis senąją techniką. Zilitonais, va, Dreamcastais, Segom, PlayStationais, jų lazeriais, diskasukiais, atminties kortelėmis ir maitinimo blokais. Kad vis vėl ir vėl iš naujo mus vis įkvėpi rinkti senuosius žaidimus. Need for Speedus, vot, gerai, sakai Gintarai, Super Marius, Mortal Kombatus ir Fortnite'ą. Nu jau, Fortnite'as irgi turi metuko, ne? Žaisti tuos senus žaidimus nepriklausomai nuo to, kiek jiems metų. Nepriklausomai nuo to, kiek mums metų. Nes yra tame kažkokia magija. Kažkoks geras jausmas yra visame tame, ką darai. Nu, ačiū Gintarėliu, kad tu tame išvelgi gerą. Man irgi malonu tai žinoti. Nežinau, ar pats tą supranti. Bet be tavęs tokio dalyko kaip retromanai Lietuvoje nebūtų. Nu, Gintarėlį, taigi konsolius pirmiau įkėlęs video negu aš. Būtų. Na, būtų pavieniai žmonės, pavienėse interneto bendruomenėse. Bet būtų smarkiai kitaip. Būtų blogau. Blogiau, Gintaras, norėjau pasakyti. Taip, kad esi labai reikalingas. Nu, ačiū, Gintarėlė, juk vienas iš svarbiausių žmonių tokių jausmų, vienas iš tų kelių svarbiausių yra jaustis reikalingam. Nu, tu man kaip tik čia tiesiai šviesiai rašai ir gerbiamiesiam žiūrovams dar taip spoilini, kad aš esu reikalingas tau. Tau esu reikalingas, bet nežinau, ar daugiau kam esu reikalingas. Nebent savo giminaičiams dar kokiems. Su gimtadieniu rašo Gintaras, pasirašo Gintaras 64. Nu, Gintarėlė, nuostabu gerai, kad nei tekstą dar įrėžiau, aš čia iš šoną biškį įrėžiau, bet tekstą nepažeidžiau, galėsiu pasidėti šitą tavo tekstą į savo memuarų albumą. Tai va, Gintaro čia buvo tekstas ir dovanėlė, ačiū Gintarėlė, skubėsiu tikrinti aš tą telelototojų patipo čia visko to išpakavimo ir filmuko su rušiavimo. Bet dabar dar vienas unboxingukas, dar vienas trumpas, greitas. Čia Benas, mūsų Benas iš Klaipėdus. Man atsiuntė nereikalingų savo visokių dalykėlių, o kurie man yra labai reikalingi. Jis sako, ai, valausi ten stalčius kažką, o žinau, kad tau reikia, tai duok man adresą ar kažką ten ir aš tau permesiu visokių dalykų, kurių man nebereikia. O vaikyti, ko jis čia pridėjęs? Ulala. Čia tikra dovana, Benai, čia tikra dovana, kas čia? Ventiliatorių kiek?
Čia kažkoks yra aušintuvas. Oi, PS3, netgi rašo didžiausiam raidėm. PlayStation 3 aušintumas, čia turbūt tam fetui, tam pačiam, pačiausiam, pirmiausiam ir netgi 4 ventiliatoriai, kuriuos galima iš čia išsukti ir panaudoti tam pačiam Dreamcastui, apie kurį rašė Gintarėlis. Labai geras dalykėlis čia. Oi, net naujų kabelių kažkokių. Čia įkrovimo... USB į mikro USB, nu, šiais laikais jau senoviškas, bet PlayStation 4 pulteliui, o, PlayStation 4 pulteliui krauti. Oi, kiek čia, kas čia per du storiausias? Koks turulis HDMI kabelis? Nu, žinoma, jis neilgas, bet juk pilnai ir užtenka nuo televizoriaus iki konsolės tokio, bet koks jis kokybiškas, jis tokiame medžiaginėme į pakavime, nu, kaip sakyti, šarve. Ir su visais kamštukais, su viškų HDMI kabelis. Nu puiku, puiku, man tokių visada trūksta. Ar prie kokio PlayStation parduodamo pridėti, pavyzdžiui, arba prieš kokio, kur pridedi kokį HDMI adapterį, kokį prie V, prie kokio, arba PlayStation 2, aš taip mėgstu dažnai sukomplektuoti. Wow, netgi UK perims. O šitų tai labai trūkstų. Tai labai ačiū, Benai, ačiū, čia nuostabus, pravartus dalykėliai. O, dar vienas, čia PlayStation 3 pulteliui krauti puikiausiai tinkantis kabeliukas, jeigu palaiko data stream, nu tai turbūt palaiko, nes toras. O čia PlayStation 3 pulteliui krauti tiesiog ledas. Nu ir čia tikrai daugybė dar visokiausių laidų. Aš čia jų tikrai visų nepakuosiu, neafišuosiu. Dar vienas HDMI su paauksuotų galų netgi. Oi, čia ačiū Benai tau labai. Kas nežino, Benas turi ir savo kanalą YouTube. Jisai ten daro unikalų kontentą. Aš įdėsiu būtinai jo kanalo aprašymą po šito video aprašymą. Būtinai užeikite, nes ten yra unboxingai. Trumpi minutės trukmės unboxingai visokių žaidimų, nu dažniausiai PlayStation 4, PlayStation 5, bet vat, ir ten unboxingam yra žaidimas grinai išpakuojamas nuo nulio, kaip sakant, taip plėvelį nuimama ir parodoma, kas viduje viskon, tai vat, kolekcionieriams galima tai pasakyti yra svarbu, nes ten tikrai matosi, kas turėjo būti pridėta tame žaidime komplekte. Tai Benai, ačiū tau ir žinoma, visi, kam įdomu, žiūrėkite štai tenais video aprašymė į Beno kanalą. Na, nu, dabar dar paskutinis toks dalykėlis, čia jau ne dovana, čia bus mainai su vienu žmogumi. Jis man atsiuntė tokį pasiūlymą, sakykime, pasiūlymą. Mainyti Sega Master System, bet ne šiaip savo kokį Master System, aš to jums parodysiu. Oi, pala, aš čia vėl kažką sumaišiau. Čia ne Master System. Ar čia dar ne ta siunta? Ar aš kažko nepamenu? Ne, jūs jau neturėtumėt nustepti, juk su mano atmintim yra labai blogai iš tikrųjų. Bet man rodos, kad čia turėjo būti Master System. Ir mes turėjom tą Master System su tuo štai žmogum mainyti į PS1. Oi, kukrūzai, pabiro kukrūzai. Palau, suvalgys vieną. Nu, vienu žodžiu, nelabai man išėjo čia praryt. Bet va, nu taip ir yra. Master System. Atrodytų kaip pirmas modelis, ane? Master System, pirmukas, ane? Nu bet ne. Nu čia yra, nu kaip, ir taip ir ne. Pažiūrėkit, ji nėra Hue Card skaitytuvo. Čia yra supigintas, galima sakyti, Rusijos rinkai skirtas Master Systemas. Ir jis netgi neturi AV lizdo, kur jau visi Master Systemai turi AV lizdus, būtent pirmieji modeliai. Antrieji modeliai neturėjo AV lizdo. O jau šitas irgi, va, neturi. Nors korpusas yra pirmo Master Systemo, bet jo plokštė viduje yra Sega Master System 2. Tai štai, nėra Hue Card skaitytuvo, nėra AV ir daugiau, netgi lemputės nėra, žinokit. Kai, ir netgi nėra, ko nėra? Čia power jungiklis, lemputės nebėra. Nebešviečia net lemputė įjungus. Tai netgi sutaupė ant LED, kaip sakant. Va toks labai supigintas Master System variantas, bet aš tokio neturėjau kolekcijoje ir dėl to sutikau jį mainyti į PS1. O tą pilną variantą aš turiu kolekcijoje, tuoj palaukit minutėlę, aš jums parodysiu.
Štai čia va, yra pilnas variantas, tik pažvelkite, matosi LED žaliuoja per trikampiuką, keurai šviečia, yra resetas, yra pauzės mygtukas, yra Hue card skaitytuvas ir yra AV. Štai taip atrodo tas pirmasis Master System modulis. Ir jie labai panašus atrodo, bet va, šitas neturi Hue card, šitas turi. Va. Čia du mygtukai, čia tik vienas pauzė. Tai va, nebėra reseto mygtuko, netgi ant jungiklio sutaupė. Ir žinoma, svoris. Šitas, šitas tra-ta-ta, toks lengvutis, o šitas bu-bu-bu-bu-bu. Nu, nes čia dar ir skardos, va, prasišviečia pro antrą pusę. Palaukit, o kaip etiketė atrodo, aš neparodžiau. Etiketė, kaip atrodo etiketė? Made in Japan vis dėlto. Made in Japan, tas pats maitinimo blokas, viskas kaip ir tas pats. O va čia, aišku, žinoma, didesnė etiketė. Made in China. Made in China, bet geriau padarytas. Ir dar netgi turi extension paką jisai, vo, ko nepaminėjau. Ten giliai yra kontaktai, šitą plasmasę išlaužus. Bet kadangi jis nebuvo niekados panaudotas, tas expansion pakas, tai jis taip ir liko tenais nepanaudotas. Bet šitame netgi tos durelės yra pašalintos ir nebėra. Tai va, toks pigesnis variantas. Išmainysim jį į PS1. O, palaukit, kas toliau tenais dar yra. Kažkas dar aš jaučiu čia yra. Kažkoks sunkus dalykas, gal maitinimo blokas. Maitinio blokai irgi tikra retenybė šiais laikais ant Master System irgi rasti, ta prasme, rasti, neturėti nėra, aš turiu, bet labai gerai, štai, šiek tiek apdroštas toks, matosi gavęs kažkokį brėžimą smarku, bet matosi dar Sega užrašas, kaip kolekcionieriui man tai yra svarbu. Laidas nesužalotas atrodo, na, tik šiek tiek dulkių, nešvarumų, bet Taivanyje gamintas maitinimo blokas. Ok, nu ir dėžė nuo šio laikinio Mega Drive klono. Oi, palauk, dar kažkas yra čia. Dar čia ne viskas. Aš visiškai pamiršau, sorry, žmogau, aš net dabar, tu man... Jei gali parašyk į Messenger, nes aš dabar tiesiog nebatsimenu, kur tos žinutės bus nuplaukusios į patį galą, nes tiek žmonių rašo ir aš man sunku bus atkapstyti, būk geras, parašyk man. Čia sakyk, aš tas, kuris Master System, čia mes mainomėms į PS1. Yra ir va RF kabelis, yra ir pultelis netgi, visai neblogos būklės dar atrodo, pultelis. Va, Sega Master System, panašiai kaip Zelitonų, Famiklonų, kaip Segos Mega Drive, tas pats kištukas panašiai. Ir maitinimo blokas, ir kas dar čia yra? Čia kaip kokia tuo Pandoros dėžė, neišsenka radiniai, žaidimas dar yra. Va, Wimbledonas, tai čia tenisas turbūt. Nu, nustabu, viskas nustabu. Gerai, aš čia viską sutikrinsiu, pažiūrėsiu ir... Mes sakėm, leidžia man tas žmogus patikrinti, kiek atsimenu, ir jeigu viskas gerai, tada mes mainom į tą PS1 komplektą. Nu, tai viskas tam kartui tiek. Dėkoju, kas pabuvote kartu šiame tokiame keistame čia galbūt unboxing'e. Nežinau, kaip čia pavadinti tiksliai. Ir iki kitų kartų gerbiamieji ir gerbiamosios. Iki!